tikrųjų džiaugiuosi vyrų kovingumu. Aš visiems rūbiniai po rungtynių pasakiau, iš tikrųjų atlikom tokį juodą ir gerą, sakyčiau, selekcinį darbą, komplektuojant komandą. Nesam kažkokie tai talentai, nesam super žvaigždės, bet kovinę dvasę ir kovotojų mentalitetą tikrai turim. Tai džiugu. Kas ypatingai pradžiugino? Ypatingai pradžiugino, kad ko mum trūko, sakykime, pasiruošimo metu. Pirmas dalykas – tikėjimo savim, kad mes galim žaisti ir kad mes galim žaisti prieš tikrai pajėgius varžovus. Tai man džiugu, kad mes sugebam atsitiesti, sakykime, per pratesimą. Aišku, nesinorėjo to pratesimo, atrodė, lyg tai kontroliavom situaciją, bet dar sakyk, kartuosiu, labai malonu, kad mes galim surasti savyje tų rezervų, tų jėgų ir sakykime, laimėti tokias įtemptas rungtynės.